Perdarinėju savo stakles po truputį. Tai pagrindinis pakeitimas tai čia, nes iškėliau 8 mm aukščiau ir dabar man šitas per žemas, jis turi būti aukštesnis. Tai va šitą detalę turiu pasikeisti. Peilių laikiklį. Ir šitą pakelt reikia. Nes jisai dabar nėra reikalingam aukštį. Kodėl aš tai padariau? Todėl, kad gauti papildomus centimetrus. Du centimetrai. Taip, tai va tokie reikaliukai.